Legendos apie Aušros vartų mergelės Marijos stebuklus. Pastovėkite kelias minutės prie Aušros vartų ir būtinai pamatysite, kad žmonės gatvėje žegnojasi. Kai kurie net priklaupia ant grindinio. Žinote kodėl? Todėl, kad Aušros vartuose kalba stebuklingas paveikslas. Religingi žmonės pasakys, jis pats stebuklingiausias visoje Lietuvoje. O kur stebuklai, ten ir legendos. Pavyzdžiui, kad Aušros vartų dievo motina tai karalienė Barbora Radvilaitė. Mitų gerbėjų siaubui menotrininkai šią versiją jau paneigė. Bet pradėkime nuo to, kad Aušros vartai visai ne Aušros, o aštrieji. Būtent taip vadinosi šis Vilniaus miesto pakraštys tuo metu, kai karalius Aleksandras Jogailaitis nurodė vilniečiams statyti gynybinę sieną ir naujus miesto vartus. Nežinia, kada juose įkurdinta koplyčia. Nežinia, kada joje atsirado Marijos atvaizdas. Mes nežinome nei šio paveikslo autorius, nei kada jis buvo nutapytas. Gal Lietuvoje, o gal Nyderlanduose. Pirmoji patikima žinia apie jį užrašyta prieš 3,5 amžiaus. Tais metais paveikslas jau kabojo koplyčioje ir atliko pirmąjį stebuklą. Tėvams besimeldžiant, jų vaikas iškrito iš antro aukšto ant grindinio, bet liko gyvas. Tėvai tikėjo, kad vaiką išgelbėjo mergelė Marija. O vietiniams vienuoliams jį įkvėpė neįtikėtinos jėgos. Kai Aušros vartų koplyčioje kilo gaisras, du vienuoliai čiupė paveikslą, jį nunešė į bažnyčią. Ir tik nunešė susimastė, kaip jiems pavyko. Juk paveikslas didelis ir labai sunkus, tapytas ant ąžuolo lentų. Norint jį pakelti, reikia mažiausiai 4 tvirtų vyrų. O jie nešė dviese. Stebuklas? Ne kitaip. Mažiausiai 2 legendos susijusios su švedais. Užėmė Vilnių, protestantai švedai tyčiosi iš katalikų, o vienas kareivis iššovė į Aušros vartų paveikslą. Suprask, jūs kvailiai ir visi jūsų stebuklai. Grynas niekas. Kulkos paliktas skylė matoma ir šiandien dešinėje Marijos rankovėje. Bet kai švedai šalia Aušros vartų bastėjo susirinko išgerti alaus, ant jų užvirto milžiniškos metalinės durys. Jos netikėtai atitrūko nuo vyrių ir užmušė 2 vyrus. Dar 2 mirė vėliau nuo sužeidimų. Kitą kartą kažkoks švedas užlipo ant altoriaus ir mėgino nulupti kelis votus, kabėjusius šalia paveikslo. Bet jam nepavyko. O galiausiai jį stebuklinga jėga tarsi priklyjavo prie paveikslo. Įsiutęs švedas įsitraukė kardą ir kirto Marijai per veidą. Ištryško kraujas. Veide liko randas. Bet Marija atlygino. Ji taip pastūmė vagį, kad tas nukrito iki pat pilies gatvės pradžios ir ištiško atsitrenkęs į miesto vartus. Ant jo atsirado dėmė, primenanti žmogų. Ir jos nebuvo įmanoma jokių būdų panaikinti. Vėliau švedai prie Aušros vartų nedrįso ne tik pikžodžiauti, bet ir rūkyti. Negana to, jie savo noru ėmė pirkti Dievo motinos paveiksliukus. Ką čia gali žinoti, kada prireiks stebuklo?